Sveiki, draugai. Šiandien esu su draugu prie ežero ir bandysim čia gaudyti, nežinau, plėšrią žuvį. Su balansyrais, su vaibais, su visa kuo. Tai vat, žvejba bus su nakvynė, nakvosim prie minus 20 ir žemiau, palapinėse. Gaminsim vakare troškinį. Tai va, bus labai smagu. Tik va draugas kažkaip nusprendė nežvejoti, tai aš užduoju gaudysiu. Išėjo pažygiuoti, aplink apylinkės paieškoti nuotykio, o aš bandysiu ledą ir bandysim na, kažką pagauti, ešerį, lydeką, žiūrėsim kas kips. Aišku, kaip visada su manim smaigai, lemenė gelbimasi. Ir ką, saugumas pirmoji vietoje, antroji vietoje, visokie filmavimai, žuvis ir taip toliau. Tai va, būkit atsargus, saugokit save, nesušalkit, nenuskeskit. Ir ką, ir pradėsim žiūrėti, kažkur apie 5 cm ledo storis dabar, sniego kažkur 15 cm ant ežero, tai gaunasi toks kaip... puraus sniego. Gaunasi toksai kaip izoliacija, kad čia minus 20, tai labai abejoju, kad dar pastarės, nu kažkiek pastarės tas ledas, bet na, tikrai ne kažkiek, nedaug. Nes purus sniegas, nemažai jo, ežeras visas pasidengęs, tai. Tai va taip, gaudysim priekrantėse, į gilis tikrai nelysiu. Dar savaitė tik tais buvo čia tas šalčiai, tai kažkaip išsimaudyti prie minus 20 nesinori. Tai va, gerai, nu ką. Įrankis paruoštas jau ir pradėsim žvejybą. A tu visai pasitai. Iš niekur, lapė. Žiedėlį šią šalą.
3, 4, 5. Žuvis, ką? Kaip manat? Pirma šaka. Gal greičiau pirma šaka. Nu, vaizdai gamta pasaka, bet ledas tai prastas, sakyčiau. Dar per čia artimesnės eketės praseisiu kartelį, bet manau žvejyba bus pabaigta. Treško blaška tas ledas ten. Mes vėlniai išsimaudyti nesinori. Aš čia mendrė. Išsimaudyti nesinori. Viskas užšalinėja. Kapitaliai. Apie žiedelius jau net nebešneko. Kojas, rankas, pirštai. Malonumo, prie minus, kiek žiūrėjom, kai mašiną važiavom, buvo minus 12. Žiūrėkite, bičkį priglaudžiu. Viso. Apsivaliau bičkį vietas. Kur žvejosiu vasarą. Šakų išsigenėjau. Tai va. Sakau, ten toliau paėjau. Belė kaip pradėjo traškėti ledas. Tiesi po kojom žengi žingsnį ir traška. Žiauri nemalonu. Kažkaip sakau, išsimaudyti nesinori, žuvis vis tiek nekimba, kičiortui babuškiai. Dar per vat, eketės esamas praeinu ir vakarą gal dar praeisiu ir viskas.
pasidarė kažkur kiek 20-30 kilių. Ten už manęs visą eilę, tai kai kurie jau biški braškėjo. Ajajajajai, nežinau. Keli metrai nuo kranto. Tikrai nesiruošiu kažkur eit gilyn. Fuck it. Tikrai ne, bet žinau, kad giliau yra biški ten toliau kitą pusę. Dabė 9 metrai ir ten būriuojasi raudės, kuojos žemoja ir aplink tą duobę sukiojasi greičiausiai visi plėšūnai, nes čia ne vieną kibimą neturėjau, tai bet ten vidury praktiškai ežero įlankos ir ta įlanka gan gili, apie 20 metrų dar, nežinau, nesinori man ten lyst. Pašots geriau, apsilankysiu, dabar pakrašiais, kad nieko nepagausi, bet užtat bus sausas ir dar kas svarbiausia, gyvus. Tai va, ir jūs nerizikuokit, neliskit dėl to žuvelioko, pizdu. Kiek bus, tiek bus. Nu va, sutema, sėdim prie laužo, giedra, kiek dabar sakai plauk, minus 16? Minus 16, jaučiasi pojūtis minus 19, realus pojūtis dar daugiau sakyčiau. Jo, ką čia rodo, eikti savo batarkę miršta, nes per šalta. Nu va, svarbu, mum taip nebūtų. Rimtai geras. Buvo batarkė normaliai, roda per šaltą užšalą. Nu, nenostabu. Gers.